Kuriuo lik vieškeliu ėjau, laukų ir pievų žalias šilkas, nuo durų slenksčio lik dangaus, pro kilios krosnies kvapo šilkas, visai kaip arkino žmogaus. Atsidaryk man, atsiverk man, visom širdim kaip šaltiniu, leisk pažiūrėti šitą versmę gyvos kalbos, gyvų žmonių. Labą dieną visiems susirinkusiems į penktąją jubiliejinę vokalinio ansamblio šventę Dainuoju Lietuvai. Na, kokia šventė be garbingų svečių, tai norėtume pristatyti Raseinių rajono savivaldybės tarybos narę Aldoną Račenko su vyru Vladimiru. Na, kiti svečiai gal atvyks pavėlavę, vis tiek jau labai lauksime, net jeigu ir kažkur užkliūvų. Na, o savo dainomis mūsų šiandien pražiūgis gausus būrys dainininkų. Tai, Raseinių rajono kultūros centro viduklėje moterų vokalinis ansamblis ir jų vadovė Ligita Matelienė. Raseinių rajono kultūros centro Paliepiuose moterų vokalinis ansamblis ir jų vadovė Vaida Kutytė. Kauno miesto Petrašiūno bendruomenės centro vadovas Viktoras Štiupa. Thank you.
sudėtingiausias? Dainava. Taip, vienai tai vadinama Dainava, o kitai Dzūkija į Lietuvą, taip išėjot ant bangos, taip kviečiame. Thank you.
atpažinę savo bangą. Kai pasikeičia laivai, kai naktį savo švyturį atranda. Kai tarp žemės ir dangaus, šitiek jūros mėlynumo. Kai žmogus šalia žmogaus, tiek aplink nesibaigiančio gerumo. Ir šito jausmo gilumo žinau dangus baltai pavydi. Čia mano kraštas, mano miestas, mano dainos ant auksinės dangos. Ir naktis skambės.
Užkėsa, suspindės vėl pro metus.
čia palieka. Retai leistingi mums be išimties, kur tu bebūtum, kokie būtų siekiai, pajusi jam uždėta ant peties. Prisiminimai leis trumpam sugrįžti į praeitius linkusius metus. Kur tas jaunystės takas nuo
Thank you.
šitas jūsų gražus renginys tikrai klestėtų. Aš tikiuosi dar sulaukti 10 metų. Dar kartą labą dieną visiems, labai malonu, kad pas mus apsilanku keletus rajonų, ne pirmime 5 metai, kiek žinau, tai aš dalyvau gal 3 kartus, tai labai ačiū, noriu palinkyti, kad Aldonai labiausiai, kad Aldona sukviečia visus, jinai žinokit, čia mūsų vitelė, kuri visą laiką linksminamomis ir visas šventės padeda suruošti. Labai, labai Aldona, tau dėkuoju. Dainavimas viena iš nuostabiausių žmogaus savybių. Labiausiai pasiekama žmogaus ir visos tautos. Padėka Kauno rajono veiklos kultūros centro moterų vokalinio ansamblio ir jų vadovei Ligitai Zavetskienei. Linkiu, pat
Laputytė. Yeah.